Thank you.
Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare.
Ванча калка руки ся кипа сибуге евача падита нам палана диога канала диона намага джая шри кришна чайтанья прабу нитянанда шри адвейта гададхара шивасати гоура бхакта винда Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare Hare Krishna Малон Иисус, Матити Гиос, Святой Гиос. Кечира. Labai džiugu matyti jūsų entuziazmą, nežiūrint į pavasarį, kad jūs labai pareigingai ateinat. Šiandien mes pratesim aptarinėjimą apie atsidavimą tarnystį. Ir paskutinį keletą paskaitų mes kalbėjom apie dvasinį mokytojų mokinių santykius, apie savybės dvasinį mokytojų ir savybės mokinių savybės. Taip pat kalbėjom apie taip, ką turi daryti mokinys, kad jis turi klausinėti dvasinį mokytoją. Ir šiandien mes toliau pratesim, tai bus Saddharma Pricha, mes kalbėsim apie ką turi kalbėti mokinys, apie ką jis uždavinėja klausimus. Ir šita tema vadinasi, kad jo pareiga klausinėti apie amžinus religijos principus. Mhm.
Ir kasgi tie amžiniai religijos principai? Šila Bhaktivinoda Thakura sako, kad priklausomai nuo laiko, vieto ir aplinkybės, tikroji religija jinai priima skirtingos formos, skirtingos pavidalus. Jie gali skirtis ir mes trupučiuk dabar pakalbėsim, kuo jie skiriasi ir kaip atskirti ir kas yra netikroji religija, kokie principai arba kokie brožus turi apgaulingos religijos. Ir atitinka laiko, vieto ir aplinkybė, religija priima skirtingas formas ir jūs galite pamatyti, kad labai daug tų formų yra. Labai, bet Bhaktivinoda Thakura pabrėžė 5 skirtumus, kurie turi tarpusavį religijos. Ir šitie skirtumai nedaro religiją tikra ar netikra. Tiesiog jie tie skirtumai yra atitinka laiko vaitą aplinkybę, bet pagal juos mes negalim spręsti, ar tai tikra ar netikra religija. Ir pirma, tai yra sadų bėda arba kokios šventos asmenybės ten garbinamas. Kiekvienoje religijoje skirtingos šventos asmenybės garbinamas. Pavyzdžiui, Jėzus Kristus, Mohamedas, Haridas, kur kaip mūsų, arba Buda kitoj religijai. Bet todėl, kad ten yra skirtingos šventos asmenybės, tai dar nedaro religiją teisinga ar neteisinga. Ir mes turim gerbti bet kokį, praktiškai visus šventus, nesvarbu kokioj tradicijai jie priklauso. Ir mes negalim, pavyzdžiui, ateiti į kažkokį tai konfesiją, pamokslauti savo šventų išlovį kitoj konfesijoje kažkur tai. Mes turim gerbti tų šventus, kurie jie turi. Tai čia vienas skirtumas, tai skirtingi šventieji, mes laikomės, einam skirtingų šventų asmenybių pėdom. Antras skirtumas, ko skiriasi skirtingos religijos, tai skirtingos pagarbos išreiškimas forma. Labai skirtingai dėl skirtingo mąstysino, skirtingo mentaliteto, žmonės skirtingai išreiškia savo pagarbą. Ir pavyzdžiui, mes įeinam į šventyklą be batų, bet krikščioniai įeina su batais. Bet tai nereiškia, kad jie negerbi savo, ta prasme, jie negarbingai elgėsi savo švento vieto atžvilgiu. Tiesiog atitinkas tam tikro mąstysino mentalitetą, jie tiesiog taip daro. Bet tai nereiškia, kad tai jie daro neteisingai, tiesiog tokia yra tradicija. Skirtingi, ta prasme, pagarba trupučiuk skirtingai išreiškime. Paskui trečias momentas, skirtingi garbinimo metodai, arba mes vadinam arčiną, arba ritualas. Ritualas labai skirtingai atliekamas. Reiškia, skirtingose religijose skirtingas ritualas, skirtingai atliekamas ritualas. Bet tai vėl nereiškia, kad religija yra teisinga arba neteisinga. Paskui garbinimo objektas, dievas, aukščiausias dievo asmo. Priklauso nuo to, kokios gūnas arba kokios materialios savybės, materialaus pasaulio savybės veikia, aistra, neišmanimą arba dorybė, dievo pavidalas vaizduojamas skirtingai labai. Jis gali būti su barzda, senas. Arba gali būti jaunas, arba gali visai berniukas būti, kūdikis. Skirtingai vaizduojam, arba vieną akį tokį, vieną didelį akį, kurią viską mato. Skirtingai labai vaizduojama garbinimo objektas arba tikslas. Ir penktas skirtumas, tai yra skirtumas, kaip mes vadinam Dievą, skirtingi vardai. Mes, pavyzdžiui, pripažįstam, kad Dievą galima vadinti Allahu arba Jehova, bet vaišnavai galvoja ir pats viešpats tai sako, kad jam labiau patinka, kada jį kreipiasi
Jašodanandana, pavyzdžiui, arba Govinda, arba Gopidžanavala, va tokie vardai, kurie aprašo ne jo didybį, bet jo asmeninis savybės arba savybės, tokios jo savybės, kur jis turi santykį su savo mylimais atsidavusiais. Todėl vat, yra penki šitie skirtumai, kurie daro, ta prasme, skiria skirtingos religijos, bet ir dėl kurių, pavyzdžiui, dažnai būna religiniai karai vyksta, bet realiai tai nepadaro religijos teisinga arba neteisinga. Reiškia. Bet tuo pačiu metu yra penkios tokios pasireiškimus religijos arba penkius adharmas arba penkius ateizmo tokie pasireiškimas, kuriuos mes trupučiu, čia aš sanskritų pavadinimą parašiau, kaip, ką iš tikrųjų padaro religija tam tikrą, nu, ta prasme, kad tai nėra tikroji religija. Ir pirma tai yra vidharma. Dharma reiškia religija, galima versti, dharma reiškia pareiga, religija, bet religija iš tikrųjų mūsų amžinojo pareiga, tai yra tarnauti viešpačiui. Vidharma tai viskas, kas priešiška religinių principų. Visi kiti principai, kurie trukdo mum atlikti mūsų amžinojo pareigą tarnauti Dievui. Kitaip sakant, čia ateizmas arba tiesioginis Dievas paneigimas. Vidharma. Tai visa tai, kad trukdo mum atlikti mūsų amžinos pareigos tarnauti viešpačiai. Visa tai yra. Tai gali slėptis religijos pavidalo, bet jeigu tai realiai nepadeda mum išugdyti meilį viešpačiui, tai yra tiesiog ateizmas. Ir šitos penkios, noriu pasakyti, šitos penkios pasireiškimus, jie gali pasireiškti bet kokioj tikroj religijoj. Jie gali priimti pavidalą bet kokios tikros religijos, bet jie gali ten pasireikšti. Pavyzdžiui, kiekvienoj religijoje jūs galite labai ateistiškus žmonės, kurie tiesiog prisidengdami religiją reiškia realiai neigia aukščiausiai dievą asmenį. Sekantis yra čaladharma. Čaladharma tai yra netikroji arba apgaulinga religija. Tiesiog visa tai, ką žmonės skelbia religiją, tai gali būti materializmas, tai gali būti politeizmas, kada žmonės sako, dievas yra gamta. Garbinkit gamtą, tai yra dievas. Arba panteizmas, kada sakoma daug dievų ir nesvarbu, kokį dievą garbinat, vis tiek jūs einat tai tą patį tikslą. Arba skirtingos mokslinės teorijos, kurie bando pakeisti žmogaus, ta prasme, dievą garbinimą, pakeisti įvairiom mokslinėm teorijom. Tai yra čaladharma arba apgaulinga religija. Kaip Šila Prabhupada sako, jo, arba čaladharma taip pat reiškia, kada jūs interpretuojat savaip šventraščius, sugalvojat savo interpretaciją, kaip Prabhupada duoda pavyzdį su Bhagavad Gita, kur Krishna sako, garbink mane, tiesiai šviesiai Krishna sako, ir kažkoks tai komentatorius, jis žinomas filosofas, žinomas veikėjas, jis sako, ne, Krishna turi minėti ne tai, ką jis sako, garbink mane. Jis sako, garbink kažką tai neapreikštę, kuris yra viduje Krishnai. Bet tai nereiškia, kad Krishna turi, ta prasme, jis paima žodžius ir visiškai iškreipia, žangliruoja žodžius ir bando interpretuoti. Tai yra čaladharma arba apgaulinga religija. Ir mes matom jų labai labai daug. Žmonės ima Bhagavad Gita, žmonės ima Bibliją. Ir traktuoja taip, kaip jie nori traktuoti. Yra šio laikinį tokį idėją, kad nereikia dvasinį mokytoją, nereikia tarpininką tarp Dievo ir žmogų. Kiekvienas žmogus gali interpretuoti savai apšventrišinį. Tai vat. Čala dharma. Paskui dharma abasa. Dharma abasa, tai abasa reiškia dharma abasa. Abasa tai išgalvota. Religija tokia, kurią tiesiog vėl. Jie labai, aišku, visi daug kas panašu, bet dharma abasa tai religija, kurią
vengi, žmogus vengi atlikti religijos principus, jis save laiko religingu, bet realiai jis neatlieka, nevykda jokius religinius pareigos, religinius principus. Pagal formą labai abasa reiškia šešėlis. Ir pagal formą labai primina religiją, bet realiai ten nėra pagrindinė religijos aspekto, dievo asmenė nėra. Ir tai yra maivada. Maivada reiškia viskas yra iliuzija, arba maivada reiškia visi mes esam dievai, trupučiuk mes galim pamedituoti ir tapti dievu. Tai yra maivada, aš esu dievas. Taip pat tai yra budizmas ir džainizmas. Budizmas, džainizmas, ten nėra dievo asmenė visai. Pas jų galutinis tikslas yra tuštuma. Bet dievo karalystė nėra tuštumos. Dharma basa. Maivada, budizmas, džainizmas. Ten religija, iš tikrųjų, jie skelbė save kaip religija ir jie praktikuoja, yra religiniai principai, bet religijos tikslas yra dharmam tu sakshat bhagavat pranitam. Tai yra dievo įstatymai, kurie veda prie to, kad žmogus išugdyti meilį dievai. Bet ten irgi yra daug įvairių principų, bet neveda prie galutinių tikslų ir prie viešpatės. Sekantį tai yra upa dharma. Upa dharma, upa reiškia žymesnį dharma. Upa tai yra, vat, pavyzdžiui, yra puranos, yra upa puranos, yra tie, kurie antraeiliniai puranos, upa puranos arba upa dharma. Tai žmonės, kurie, pavyzdžiui, kiekviena teisinga religija, pas jų pagrindinis principas mylėti Dievą. Tai aukščiausias principas yra, pagal kurią jūs galite nuspręsti, tai yra teisinga religija, neteisinga. Upa dharma, jie paima kažkokį tai iškelia į pagrindinį principą ne meilį Dievui, a kažkokį tai antraėlį principą. Pavyzdžiui, neprievartą. Super, neprievartą yra geras principas, bet iškelti jį į pagrindinį, jis negali būti pagrindinis. Meilį Dievui visada yra pats pagrindinis principas. Upa dharma, kada iš tikrųjų žmonės irgi čia ypač prie upa dharma galima priskirti daugybį šių laikinių naujų religijų, kurie žmonės propaguoja iš tikrųjų kažkoks tai save mylintis iš didų žmogus gali paskelbti save pranašo ar dar kažką. Tai naujos religijos, kurie realiai sugalvoja kažkokį tai kitokius principus ir realiai jie prieštarauja vediniam principam upa dharma. Ir paskutinė tai yra para dharma. Para reiškia arba kita dharma, ar taip pat para reiškia aukščiausia. Tai yra tokia religija, kurią iš tikrųjų jinai gali būti labai teisinga, bet jeigu principai šitos religijos netinka jum, pavyzdžiui, aštanga joga, tai labai sudėtingas procesas. Paprastam žmogui neįmanoma šią amžių kali jugą praktikuoti, aštanga joga vieni tai gali. Ir tai yra principai, kurie aukščiau jūsų sugebėjimo. Jie gali būti teisingi principai, bet todėl, kad jūs negalit laikytis tų principų, šita religija bus jum kaip netikra religija. Todėl, kad arba kada žmogus, tiesiog principai, kurie skirti kitiem, arba pavyzdžiui, saniasi, atsižadėjęs asmenybė. Vieni tai atsižadėt gali visiškai pasaulyje. Ir jeigu jūs priimat tam tikrus principus, kuriuos jūs negalit laikytis, jūsų atžvilgiu tai bus paradarma arba netikra religija. Ir mokytojas, kuris, pavyzdžiui, duoda jums principus, kuriuos jis, jeigu neatsižvilgia į mokinių kvalifikaciją ir duoda jums principus, kuriuos jūs negalit laikytis, jūsų atžvilgiu jis yra netikras guru. Jis gali būti tikras guru, bet jeigu jis duoda jums principus, kuriuos jūs nesugebat laikytis, jūsų atžvilgiu jis bus ateistas. Jis bus apgavikas. Jis turi atsižvelgti į mokinio savybės. Kokius principus jis gali laikytis. Tai yra paradarma. Ir jeigu mokinys turi tinkamą nuotaiką, jis turi uždavinėti mokytojų klausimus apie amžinos religijos principus. Ko skiriasi tikras kelias nuo netikro kelio, kaip atskirti. Ir tai parodo, kad mokinys turi, jis rimtas ir jis labai giliai apmasto šventraščius.
Ir praktiškai šitas momentas, šitas atsidavimo tarnystės aspektas, klausinėti apie amžinus religijos principus, nu, parodo į tai, kad mokinys turi uždavinėti tokius klausimus, kurie padeda jam pagerinti savo atsidavimą tarnystė viešpačiui. Jis turi uždavinėti klausimus, tai reiškia, kad jis rimtai masto. Jis turi apmastyti, negalima, nebūna taip, kad viską aišku. Žmogus turi uždavinėti klausimus, jis turi apmastyti ir uždavinėti klausimus. Jis negali aklai priimti, jis neturi aklai priimti, jis turi būti mastantį gyvą būtybę. Tai todėl ir visą tai priima formos, tikros religijos formos, ir netgi tikrose religijose visi tie dalykai būna. Ateizmo pasireiškimas gali būti, visokį nukreipimą gali būti. Gali būti, kada mes tiesiog ignoruojam pagrindinį principą meilį Dievui ir skelbim. Visi kiti principai irgi super, bet kada jie užstoja pagrindinį tikslą, iš tikrųjų tai didelis nukreipimas. Todėl, kada mes praktikuojame, mes neturim pamiršti pagrindinį tikslą, visada prisiminti viešpatį, niekada nepamiršti, tiesiog su meilė, be jokių motyvų tarnauti jam. Jis į taip palaiko mus, jis į taip viską parūpina mum, duoda viską mum. Mes tiesiog turim visada būti dėkingi ir ugdyti meilės nuotaiką jam. Tai yra mūsų pareiga. Ir visą kitą, kad kas užstoja visą tai, mes turim labai labai būti atsargiai su šitais dalykais. Ar yra kokie klausimai šią temą? Jinai gan filosofinė, aš suprantu, gali būti. Kaip tavo pati vadinasi karma? Pati šita tema, čia yra vienas iš aspektų atsidavimo tarnystės, klausinėti apie amžinus religijos principus. Ir mes trupučiu pakalbėjom, kas yra religija, kad jinai priima skirtingos formos, kuo jie skiriasi, 5 pagrindiniai skirtumai tarp įvairių tikrų religijų, atitinka laiko, vietos ir aplinkybės, jie gali skirtis, ir kaip pasireiškia būtent netikra religija. Ir mokinys turi jis turi uždavinėti klausimus, jis turi žinoti, kas yra amžinos religijos principai. Mes trumpai palėtėm šitą momentą. Taip. Atsiprašau, noriu užduoti klausimą, ar palanku, ar galimas toks kelias, ar jisai, nu, būtų atitinkęs, kad dalyvauti iš, nu, su visais, nu, konfesijų įvairių, su visais dalyvauti, ir tai kur dėlės, kad visos konfesijos ir jo. Bandyti dalyvauti visur? Nu, tarkim, turi savo, bet ir su kitais dalyvauti, retkačiai galbūt. Aš papasakosiu vieną sufijų istoriją, vieną musulmonų sufijų istoriją, atsakydamas į šitą klausimą, kada atėjo pasilo žmogus, kuris norėjo tapti jo mokiniu, ir jis sako, aš ir ten trupučiu, ir ten studijuoju, ir ten studijuoju, ir ten praktikuoju, ir ten praktikuoju. O mokytojus, ką jūs manot apie visą tai? Ir mokytojas sako, palauk, mes pakalbėsim filosofiškai, paskui dabar aš noriu tave pamaitinti, jis pradėjo jį maitinti ir davė ir tokį patiekalą, ir tokį, ir tokį, ir tokį, ir tokį. Galų gale sumaišė visus skirtingus patiekalus, kurie visiškai nesuderinamas. Aplamai, pamaitino jį taip, kad jam blogai pasidarė, aplamai vidurį. Ir sako, aš taip pat manau apie visus tavo, reiškia, tos ten tu paėmė, čia paėmė, čia tu paėmė. Šila Prabhupada irgi sako, kada jis atvažiavo į vakarą, sako, aš neatvažiavau pakeisti, padaryti musulmonus krišnaitais, aš neatvažiavau padaryti krikščionius krišnaitais. Aš tiesiog, čia yra amžinos religijos principai, kurie žmogus gali pritaikyti bet kokioj religijai. Ir sako Prabhupada, jeigu jūs praktikuosit bhakti jogą, jūs tapsit geresnė. Musulmonai geriausi, krikščioniai. Jeigu jūs priimit kažkokį tai kelią, autoritetingą kelią, geriau visiškai atsiduoti vienam keliui. Bet ne ten trupučiuk, ne ten trupučiuk, ne ten trupučiuk, ne ten ir ne viską kartu. O ar yra tokia asmenybė, kurio, nu, čia visai netapatinu, dvasiškai labai stipriu tam, pažengusiu, kurios tiesiog eina į jos ir donoruoja praktiškai visas konfesijas jam. Ir vieno ir kito, ir jam tai nedaro įtakos. Ar buvo tokio, aš vieną girdėjau, kad šventai buvo, kad buvo toks šventasis ir
ir per visus konfesijas ir jie, kai jis palikinio kūną, visi pradėti, ne, čia yra mūsų, sužiantasis, kitis išėjo vaikės, sako, čia mūsų, kur išnėtis, sako, čia mūsų, palikai, čia mūsų yra. Ir paskui jos priešmėti pasakė tokius žodžius, kad aš viešpačiu priklausau realizaciją, kad supratau galvą ir išpinavo. Gal čia anksčiau. Aš negaliu pakomentuoti, nežinau. Galbūt tai gali būti ypatingos asmenybės, bet tai tikrai ne, visų ne visiems kelias toks. Galbūt būna tokios super ypatingos asmenybės, kurie galima visur tai esmę paimti, bet tikrai ne kelias paprastam žmogui. Jis turi būti ištikimas keliu, kurie jis eina, turi eiti tų kelių. Kodėl keturi principai tada yra taikami kaip standartas, jeigu o daug net ir pomincensų būna, kad mes laiką arba laužo. Tai gaunasi, kad pradarama reguliuočių būdį, dažnai. Mes kalbėjom, kada mes kalbėjom apie kada mokinys priima iniciaciją ir mes kalbėjom apie tai, kad jis priima savanoriškai, kada jis visiškai įsitikinis, kad jis sugeba laikytis. Jo atžvilgiu, čia jo pasirinkimo laisvė. Jis tada pats savo apgavikas yra, jeigu jis nesugeba. Mokytojas, realiai mes kalbėjom apie tai, kad mokinys ir mokytojas turi labai ištirti, išbandyti vienas kitą prieš iniciaciją. Mokytojas turi suvokti, kad mokinys iš tikrųjų sugeba laikytis. Jeigu jis nesugeba laikytis, jis ir neduoda jam iniciacijas. Į mokinys jis irgi, reiškia, sugeba laikytis. Ir tai, jo, čia civilizuoto gyvenimo principai, čia netgi nereligingi principai skaitosi. Čia tiesiog civilizuota žmogaus principai, keturi reguliuojančios principai. Jokių intoksikacijų, jokios prievartos, jokio mėsos valgymo, jokių azartinių žaidimų ir nereguliuojimų lytinių santykių. Tai civilizuoto žmogaus principai, čia nereligingi principai iš tikrųjų. Religingi principai tai yra pastovi kartuoti šventus viešpatės vardus, klausyti apie viešpatės šravanam, kirtanam, višnus maranam. Tai vat. O todėl turi būti išbandymas. Niekas neturi priimti iniciaciją aklai iš sentimentų. Turi būti išbandymas. Bet, pavyzdžiui, į mokytojus todėl jis neprašo nieko kažką tai tokio neįmanoma laikytis kažkokio tai principų. Neįmanoma. Čia nuoširdumo klausimas jau. Pavyzdžiui, pačioj pradžioj tugi laikais, pavyzdžiui, žmogus laikėsi, davė įžadus, todėl kad, pavyzdžiui, mes, mūsų organizacijoje, pavyzdžiui, Skonė, mes duodam įžadus, kaip minimum metai turi praeiti, kai kurie 2-3 metai, kada tu, ir tu visus tuos laikus laikaisi principus, ir jeigu tu paskui nesilaikai, tai reiškia, tu galėjai, tu sugebėjai laikytis. Kokia problema. Reiškia, tu pats esi apgavikas. Tada. Pavyzdžiui, mes paminėsim trupučiu, kada Šila Prabhupada upadarma, pavyzdžiui, ai, paradarma, mums duodami, kai kas sako, kad 64 ratus šventųjų vardų reikia kartuoti. Prabhupada sako, bet jis mato, vakariečiai nesugeba kartuoti, jis davė minimaliausiai 16 ratų, jis jau nedavė tokį, jis pabandė duoti, kad atsidausiai kartuotų 64 ratus kiekvieną dieną, po kažkiek tai laiko baktai sako, mes negalim Prabhupada. Prabhupada sako, gerai 32 ratų. Po porą dienų baktai sako, mes negalim Prabhupada. Ten nedaug tokių buvo, keli labai jau priešinus. Jo, bet Prabhupada sako, gerai 16 minimum, bet tai minimum yra. Ir Prabhupada matė mąstysiną, vakariečių mąstysiną matė, kad mes negalim netgi vienoje vietoje susidėti ir sukartuoti netgi minimum. Pas mus ant tiek protas nėra mus, todėl jis tam tikrus standartus jis sumažina. Nu, bet jis detalius pakeitė, bet pagrindinius dalykus nepakeitė, daugiau davė praktinės veiklos. Jie pamatė, kad mes negalim tiesiog medituoti ištisos dienas, tai jis davė daugiau praktinės veiklos, todėl kad vakariečiai daugiau tokie praktiniai žmonės. Daugiau veiklos, jie gali kažką tai daryti. Ir Prabhupada tiesiog jų energiją nukreipė į Dievą.
Kad jie darytų tai dėl Dievo. Norit, galit statyti, organizuoti, managementus įsinkit, darykit, bet darykit dėl Dievo. Ir tokiu būdu visą jų veiklą kaip atsidavimo tarnystį tapo. Bet paprastai baktai daugiau kartoja ir daugiau melčiasi. Bet mūsų protai labai labai nepastovus. Todėl dvasinis mokytojas žiūrėdami nuleido trupučiu tam tikrą kartelį. Tai vat. Gerai, sekantis punktas atsidavimo tarnystės. Atsisakyti materialaus dėl Krišnas. Atsisakyti materialaus dėl Krišnas. Ir šitas punktas dažniausiai gazdina žmonės. Atsisakyti materialaus dėl Dievo. Gazdina. Ir šventrašiai taip ir sako, kad žmogus, kuris pašvenčia visą savo gyvenimą atsidavimą tarnystėje, jis paukoja savo materialį gerovį dėl dvasinio progreso. Tai vyksta natūraliai. Pavyzdžiui, vietoj to, kad valgyti patiems, mes atsisakom ir aukojam prieš tai maistą viešpačiui. Vietoj to, kad iš karto pamatom ir iš karto, mes kantriai, švariai pagaminam, kantriai padedam ant altorių, pasimeldžiam ir palaukiam, kol viešpats pavalgo. Mes ne iš karto eidami, žmonės eina valgo, važiuoja valgo, bėga valgo. Aiškiai, žmogus auko, kai kurių principų, kai kurių dalykų jis aukoja dėl viešpatės. Ir jo, dažnai tai gazdina žmonės, kad kaip čia atsisakyti materialių dalykų dėl Dievo. Čia visiškas fanatizmas. Bet visa tai ateina natūraliai, kada žmogus gauna aukščiausią skonį. Niekas pačioj pradžioj neprašo nieko atsisakyti. Tai ateina natūraliai. Šila Prabhupada taip ir davė. Iš pradžių jis davė aukštesnį skonį, dvasinį skonį. Hare Krishna Mahamantras, dvasinį maistą, dorybė, gyvenimo dorybei. Jis iš pradžių išmokina baktus gyventi paprastai, mąstyti išaukštintai. Ir kada žmogus gauna aukščiausią skonį, jam labai nesudėtinga atsisakyti kažko tai. Ir tai jis normaliai, natūraliai atsisako. Ir jis supranta, kad tas materialus žemesnis skonis jam trukdo dvasiškai tobulėti. Ir jis savanoriškai priima tam tikrus principus, kuris padeda jam dvasiškai tobulėti. Todėl, kad jeigu mes dirbtinai atsisakom, kaip Bhagavad Gita pasakyta višai vini vartam, tai nėra harasia dehina, žmogus gali atsisakyti, bet žemesnis skonis lieka ir galų galia jis vėl sugrįž prie to žemesnį skonį. Bet iš pradžių žmogus turi pajausti realų dvasinį skonį, tada jis gali atsisakyti žemesnį skonį ir priimti tam tikrus principus, kurios jam dvasiškai padeda tobulėti. Bet pačioj pradžioj, kada žmonės iš karto pamato, ką baktai nedaro, jie išsigasta. Bet baktai iš karto tai nepadaro, ir palaipsniui visą tai padaro, ne iš karto. Ir pasiaukojimas dėl aukštesnio tikslo būdingas visiems žmonėm. Pavyzdžiui, studentas aukoja savo laiką, jis mokinasi, kad gauti gerą profesiją. Sportininkas jis aukojasi, kad paskui laimėti varžybus. Biznesmenas jis irgi aukojasi, kažko tai aukojasi, jis netgi šeimininį laimę aukoja savo sveikatą aukoja, kad uždirbti daug. Visi aukoja kažko tai, kad gauti aukštesnį dalyką. Dvasiniam gyvenime tas pats yra. Jūs aukojat kažkokį tą žemesnį skonį dėl aukščiausių skonį. Tai vat šitas principas vadinasi atsisakyti materialaus dėl viešpatės. Ar yra kokie klausimai šito principo? Jo, čia yra aspektas, atsidavimo tarnystės aspektas, atsisakyti. Tas atsisakymas, jis gali būti labai įvairius, įvairius žmonės atsisako, nu, mes davim pavyzdį, pavyzdžiui, maistas. Mes žinom, kad viešpačiui nepatinka prievarto maistas. Mes sutinkam valgyti maisto darybei ir paukoti, pašventinti tą maistą. Viešpačiui nepatinka, ne tai, kad nepatinka, bet dvasiniai praktikai trukdo intoksikacijos, jo?
Bhakti atsisako ir labai normaliai gyvena be intoksikacijų. Arba be azartinių žaidimų. Normaliai gyvena. Ar ne normaliai gyvena? Normaliai. Sunkiai. Normaliai. Kai kuriem azartiniai žaidimai principas yra labai sudėtingas. Taip. Kažkaip tos materialius norus išpildo, kai jau būnė kaip ir atsisakęs, tai jau nebe aktualu ir tik tada išpildo. Ir čia viešpaties pokštas. Todėl viešpats kodėl nepildo iš kartų materialius troškimus? Kada jis mato, kad pas mus dar yra tas prisirišimas prie materialių dalykų, tas prisirišimas paskui mums gali tiesiog sukliudyti dvasiškai tobulėti visi tie prisirišimai. Todėl viešpats išpildo, bet jis išpildo iš pradžių, kada jis apvalys tavo širdį. Ir paskui, kada tu gauni tą materialų dalyką, tu jį panaudosi, bet tu galėsi, koks aš buvau kvailys, aš gavau briliantą, bet aš norėjau kažkokį tai stiklo šūgį. Tu pamatai tą savo materialų troškimą, palyginus su tai, ką tu gauni eidamas dvasiniu keliu, tu supranti, kad realiai tai nereikia. Todėl, kad dažniausiai tai, ką mes norim, norai, tai, ką mums reikia, tai, ką mes norim, tai skirtingi dalykai. Ką reikia palaikyti, grinai gyvenimą savo palaikyti, ir ką mes norim, tai yra skirtingi dalykai. Jie ne visada sutampa. Mes tiesiog dažnai norim dalykų, kurie visiškai nereikalingi mums. Ir viešpats išpildo mūsų norą ir parodo, kad ir tu sulygini tai, kad tu turi, ir sulygini, ir tu supranti, kad tau nereikėjo to. Viešpats labai išmintingai, pusdieviai, jie išpildo visus norus, jie net nekreipia dėmesį, reikia žmogų, nereikia, bet viešpats jis labai mato, ką mums reikia. Todėl, jeigu jis išpildo mūsų norą, jis taip apvalo mūsų širdį, kad mes suprantam, kad visą tai man nereikėjo. Taip. O, pavyzdžiui, tai yra gyva būtybė, ne, ir gyva būtybė žmogus. Ir tai reiškia, faktiškai yra kaip, nu, aš kaip skaičiu, kad reiškia, vienintelė energija, kuri prisuši žmogus suštuo, Это energija желания. Noras. Noras, vienintelė, kurie mes mums tėlą kaip ir turi. Mm-hmm. Yra, reiškia, galvasi, kad ir čia mes tos norus turim, ir mes net pasaulyje mes irgi. Taip. Noras yra gyvenimo, gyvybės simptomas, noras. Jūs, jeigu nėra norų, reiškia, jūs mirus. Noras tai nepatėjus. Ir dabar, ir gerai, ir dabar atsivaizduoju. Ir dabar aš ateinu, pavyzdžiui, į Krišnas. Ir, kaip sakyti, kalbama reiškia, kad nuo materialių norų reikia atsisakyti. Bet vis dar, kaip reikia, ką reikia daryti, pavyzdžiui, kaip reikia dirbti, kaip reikia ugdyti tos teisingus norus. Kaip? Vien tik apie ant mantrą, bet tai čia labai ilgai, pakankamai ilgas kelias, ne? Įsivaizduoju, aš patruoju, kad kartuoju mantrą, o man ten smedinysė. Nu, kaip normalu, taip ir vis tiek žinoma, nieko tokio nustatyti. Ir dabar, kaip reikia, ką reikia daryti? Kas padeda, pavyzdžiui, reguliuoti tos norų kokybę? Pavyzdžiui, aš atrezu, aš kalbėjau su, pavyzdžiui, su žmogus, kuris, nu kaip ir praktikuoja, reiškia, Krišnos sąmonę, labai nori praktikuoti, labai džiaugiasi visą, bet nėra laimingas, nėra džiaugsmo. Ir kada, pavyzdžiui, aš jam sakau, o tai gerai, o tu galvoji, kodėl tu neturi džiaugsmo? Pavyzdžiui, dėl darbo kažkokio tai, ar dėl to kažkokio tu nori, kažkokio tai tavo neįsitikybė nori, įsivaizduoju, žmogaus neįsitikybė nori, tai kas vyksta? Jisai pyksta, lepas, nu, niekas darysta, ne? O paskui jis ir susarga, jis tik nes planės susarga. Ir, pavyzdžiui, tas žmogus sako, nu, negalima, sako, supranti, nu, rašyta, kad negalima prašyti Krišnos nieko. Ir aš taip galvoju, nu, tai gerai, negalima, o tai sirgti irgi negalima. Reiškia, ateina laikas, kada dar galima, o paskui arba dirbti su savo tais noras kažkaip, ir galvasi, kad ir prašyti negalima.
ir Hare Krishna kartuoja. Ir viską daro. O nelaimingas žmogus. Absoliučiai. Nėra džiaugsmo, gyvenimo nėra džiaugsmo. Čia pavyzdys žmogaus, kuris neteisingai pirmą praktikuoja. Ir antras momentas, jam tikrai reikia dvasinės asmenybės vadovavimą. Todėl, kad aš niekur neskaičiau, kad negalima prašyti Krišną. Aš galiu jums parodyti keletų vietų, kur reikia prašyti Krišną, jeigu žmogus nori kažką tai. Palaukit, dar vienas momentas. Sekantis momentas, neteisinga sakyti, atsisakyti norų. Mes nieko negalim atsisakyti, mums taip nieko nepriklauso. Mes galim pakeisti norų objektą. Į ką mes tą norą turim nukreipti, kaip mes kalbėjom su maistu. Mes norim valgyti ir valgykit. Valgykit ir skaniai valgykit. Bet darykit tai ne dėl save, o dėl Viešpaties patenkinimo. Ir irgi skaniai pagaminkit. Ir jūs apsivalysit, jūs tiesiog objektą, į kurią nukreiptas tas noras, pakeistas. Ir viskas, jūs kiekvieną savo norą, išskyrus, sakoma, absoliučiai viską galima užimti tarnystėje Viešpačiu, išskyrus vieną savybę, pavydą. Visos kitos galima geismą, pyktį, visos kitos galima Dievo tarnystėje užimti. Reikia tiesiog kvalifikuoto žmogaus pagalbą, kuris gali padėti, kad tai nebūtų, nepriimtų skirtingos jo tokios. Vienintelį tai pavydą negalima. Visa kita, visus kitus norus galima pakeisti kokybę, jų pakeisti, kryptį pakeisti. Nu, bet ir kaip tam, tai tiesiog... Todėl mes kalbam, reikia, turi dvasinį asmenybę. Dvasinį asmenybę, kurią nepakankama tiesiog pačiam skaityti knygos. Reikia dvasinį asmenybę, kurią jūs vestų. Ir tada jūs būsite laimingi. Gerai, tarkim, turiu kažkokį tai norą. Tarkim, žmogus nori, tarkim, visi to tik. Dirba vieną darbą, nori, pavyzdžiui, visai kito darbą. Ir kaip, pavyzdžiui, kaip sureguliuoti šitą norą? O mes taip pat turim suvokti dar vieną dalyką, kad ne visi mūsų norai bus išpildyti. Mes gaunam tai, ką priklauso pagal karmą. Bet net neprašo. A? Kad žmogus net neprašo. Jisai sėdi nelaimingas, pavyzdžiui, įsivaizduoja nelaimingas ir viskas. Ir kaip jisai turi savo tą norą sureguliuoti? Tada jis negali sakyti, kad jis praktikuoja. Todėl, kad žmogus, kuris praktikuoja, jis supranta esmė, prigimties visko esmė supranta. Reiškia, jam ateina tai, ką jam priklauso. Ir žmogus, jeigu jis nori daugiau, negu jis reikia gyventi, yra labai gera patarlė, gyventi ne pagal savo norus, o pagal savo galimybės gyventi. Ir jeigu jūs gyvenat pagal savo galimybės, jūs visada busit laimingas. Žmogus visada bus laimingas. Bet jeigu bhakti yoga, jinai įskirtas procesas tam, kad žmogus iš tikrųjų suprastų, ką jis turi norėti, ką jis neturi norėti. Ir tiesiog reikia praktikų, reikia vadovavimo, reikia praktikų, todėl kad čia yra materialistinį mąstymą, ką noriu, tai ir noriu gauti. Čia materialistinį mąstymą, žmogus realiai nepraktikuoja. Reikia suprasti esmė, kad mes gaunam tai, ką mes nusipelnam gauti. Jūs galite norėti prezidento darbą, bet negausit prezidento darbą. Nėra tokių ypatingų norų, bet esmė tokia, kad reikia kantrybės. Gerai, ar galite sakyti, nu gerai, nežiūrėt, žmogus irgi sako, nu reikia kentėti. Arba prašykit Viešpaties. Tai galima prašyti, bet reikia taip pat pabrėžti, kad tai yra žymesnė atsidavimo tarnystė. Reikia tiesiog tarnauti Viešpačiu nemotyvuotai. Bet jeigu jūs nieko negalite padaryti su savo noras, tai prašykit, tai daug geriau negu daryti nuodėmingą veiklą. Jo. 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 Einu ir varstu, pavyzdžiui, ne einu žmogus ir varstu. Jis tai nebėra jau džiaugsmų to tarnystė, nėra pasitikėjimo. Jeigu žmogus serga pas jį ir kol jis gydasi pas jį ir nebus sveiko žmogaus džiaugsmo. Jis serga, mes dabar visi serganti, mes visi neišmanimi gyvenam. Tai Ardžuna irgi, kada kavojo, Bhagavad Gita aprašyta, jis neturėjo didžiulį džiaugsmą. Mes neturim būti iliuzijų, kad ypač pačioj pradžioj, kad dvasinis progresas kiekvienam žingsnį bus mums džiaugsmingas. Todėl, kad mes dabar sergam. Jeigu jūs sakot, praktikuoju normaliai. Jo. Jeigu normaliai praktikuojat.
Vienas netrupiau tarė, jeigu žmogus jaučia, kad jis nesusitvarko su kažkokiu, tai savo, nu, tas būdus, sakyti, noro, ne, šiaip jisai gali tai daryti ir prašyti Krišnos. Ir jeigu Krišna panorės, jisai, kaip sakyti, jisai išpildys. Taip, taip. Jeigu jisai bus vertas to. Taip. Ir čia nėra jokios nuodėmės. Aišku, čia nėra nuodėmės. Čia tiesiog atsidavimo tarnystė ne aukščiausios kokybės, bet realiai... Lygiai, mes galime prašyti kažkokį dvasinį pasakymą. Taip, taip. Ne, nelygiai tas pats. Prašyti dvasinių dalykų ir materialių, tai du skirtingi dalykai. Čia ne tas pats. Reikia prašyti dvasinį. Tai reikia prašyti. Aplamai, kiekvienas kelias aprašyta, kad jeigu jūs atsistuoti dvasinį kelią, žmogus turi apsiginkluoti kantrybę. Dvasinis kelias be abejo, jis panaikina visus, ypač Bhakti Yoga, pirmieji žingsniai, panaikina kančias gyvos būtybės ir sumažina, labai stipriai sumažina kančias gyvos būtybės. Ir, bet tam vis tiek reikia pasiruošti kantrybį. Žmogus neturi, Prabhupada duoda labai gerą pavyzdį, mergina ištika, užvaikina ir jinai negali sekantį dieną tikėtis, kad pagimdys vaiką. Turi palaukti tam tikrą laikotarpį. Bhakti yoga irgi tam yra dvasinis kelias, rezultatas irgi negali būti iš karto. Gali būti iš karto, gali būti ne iš karto. Reikia kantrybės trupučiuk. Šudys, 15, kiek? Jo, 10, Bhaktivinoda Thakura sako, metai, 10 metų, 100 metų, arba keletą gyvenimo. Tiesiog reikia... Arba paravalo to, ne? Arba Bhagavatam yra, pavyzdžių, viena akimirka. Žmogus pasiekė tabulom vieną akimirką. Čia, aišku, priklauso nuo mūsų karmas, kurios mes turim nuo praeitų gyvenimo. Kiek mes jau pažangą padarėm dvasiniam kelyje, gali būti tiesiog viešpaties tiesioginį malonę. A gali tiesiog yra maloni dviejų rūšių, kada jūs gaunat picą jau pagamintą ir valgot, arba jums duodami produktai ir receptą, ir jūs patys turit pagaminti. Ir ta maloni, bet ta maloni tiesiogiai, jūs tiesiog gaunat ir jums reikia suvalgyti, bet jinai reta tiesioginį malonį tokį, viešpatės malonį. Paprastai visi mes praktikuojam, mum duoda kelią, mum duoda receptą, ir mes jau bandom kepti, pas vieną prisvylą, pas kitą neprisvylą. Gerai, mes toliau sekantis aspektas atsidavimo tarnystės tirthavasa, gyventi šventoje vietoje. Mes jau kažkada tai trupučiu kalbėjom, aš porą žodžių tik pakalbėsiu apie tai. Gyventi šventoje vietoje, tai yra atsidavimo tarnystės aspektas. Kas yra šventa vieta? Šventa vieta tai yra vieta, kur viešpats atliko kažkokį tai savo veiksmų, žaidimus arba šventų asmenybių veiklos vieta. Ir šitos vietos persmelkite ypatingą energiją ir prasmė gyventi šventoje vietoje apsivalyti tiesiog nuo nuodėmių. Ten apsivalymas vyksta labai greitai, labai stipriai. Ir todėl, aišku, Indijoje yra labai daug šventų vietų, yra šventų vietų ne tik Indijoje, pavyzdžiui, Jeruzalėje labai šventą vietą. Buvot Jeruzalėje. Jausmas kaip Vrindavane, iš tikrųjų, kai kuriuose vietose, ne visur, labai irgi paskutinį metų materialistiškas miestas toks. Meka musulmonam labai šventą vietą. Indijoje labai daug šventų vietų, 7 yra pagrindinės, Ajodija, Kaši, Madhura, Majapura, Dvaraka, Džaganathapuri. Labai daug yra šventų vietų. Ir žmogus paprastai turi lankystės reguliariai atlikti piligrimistį į po šventas vietas. Ir tie, kurie buvo, realiai galėjo pajausti, ant kiek tai apvalomas patirtis būti šventoje vietoje. Ir Šila Rupa Gosvami sako, jeigu žmogus fiziškai negali gyventi šventoje vietoje, jis turi klausyti ir skaityti apie šventą vietą šlovę ir medituoti į šventą vietą. Šiais laikais tai yra paprastai, pas mus yra internetas, pas mus yra tiesioginė transliacija, daugybė šventų vietų jūs galite kiekvieną dieną pajungti, nors keletą minučių pabūti toje atmosferai. Arba namuose sukurti šventą vietą. Mes kalbėjome apie tai, kad jūs galit altorių padaryti, jūs galit kviesti namus šventus asmenybės, jūs galit
pasadinti ir garbinti šventą medelį tulas, jis garbinti laikyti šventraščius namuose. Jis patys gali sukurti namuose atmosferą. Aišku, apsivalymo procentas nebus toks stiprus kaip dvasinė, ta prasme, tikroji šventoje vietoje, bet iš tikrųjų jis gali sukurti tą atmosferą ir gyventi. Todėl labai, labai svarbu gyventi šventoje vietoje ar galvoti pastoviai apie tai. Kai kurie, pavyzdžiui, mes kada buvom Džaipūrė, Indijoje, ten buvom pas Džaipūrą Radžą, pas karalių rūmose, ten yra tokie asočiai sidabriniai, tokie kokie pusantro žmogaus ūgio, tokie didžiuliai asočiai iš sidabro padaryti. Kada Anglijos karalienė paprašė, nu, pakvietė į svečius pas save į Londoną, o jis visada kiekvieną dieną maudėsi Gangos vandenį ir upėje, ir kad apsivalyti. Ganga yra šventas vanduo. Ir jis turėjo keliauti į Londoną su traukiniu, tai jis su savim paėmė keletą tokių didžiulį, didžiulį, ten, aš nežinau, iš tikrųjų ten 3 tonos litrų. Ir vežė su savim su traukiniu ir kiekvieną dieną maudėsi. Arba kai kurie Vrindavano gyventojai, kada palieka, turi išvažiuoti iš Vrindavano, visada su savim žemė Vrindavano paima. Ir kiekvieną dieną pabarsta ant galvos arba į maistą ir suvalgo. Ta prasme, visada šventoje vietoje. Yra tokių dalykų keletą. O todėl, kad mes arba kartais galim išvažiuoti, šiais laikais labai lengvai galima nuvažiuoti į šventą vietą. Anksčiau žmonės vaikščiojo piškom į šventą vietą po 4 mėnesius, po pusį metų, po metų. Vaikščio. Tai, bet mes turim sukurti šventą vietą čia. Mes apie tai trupučiu kalbėjom, gal yra kokie dar klausimai dėl švento vietos? Nėra. Gerai, tada turiu. Kaip tos šventos vietos? Jūs minėjote, kad tai viešpas atliko tam tikrus savo darbus. Taip, žaidimas, taip. Bet yra tų šventų vietų, kaip ir minėti, Jeruzalė, tai čia tiesiog žiūrima tų asmenybių, kaip tam tikri Dievo aspektai, inkarnacijos jos buvo ir taip, taip žiūrima. Taip, taip, šventą vietą ne tik, kurie susiję konkrečiai su viešpačiu, bet ir su juo, bet ir su šventą asmenybė, kurie ypatinga savo energiją, jinai ypatinga įtaką daro tą šventą vietą. Šventraščius rašo, gal šventą vietą gyventi reikia palaikyti savo tikslų tuo metu, kai tu išeini vana prastos gyvenimo laikotarpį. Jeigu jums išeina gyventi šventoje vietoje dabar, jūs galit gyventi, bet paprastai tai gan sudėtinga ir fiziškai. Bet rekomenduojama, kada žmogus pas mus nėra varnašo, jūs kalbat apie atsižadėjimą, kada žmogus priima vana prastą pas mus. Šioje visuomenėje nepraktikuojama, visi gyvena šeimoje iki galo. Vėdinė kultūrai žmonės 50 metų, 55-60 metų atsižadėdavo pasaulyje, kad savo pareigos šeimai atlikau, vaikus išauginau ir viskas palieko šeimą dvasiniai praktikai. Dabar tai nepriimtina, ta prasme mes kitaip trupučiuk išauklyti. Kai kur Indijoje, pavyzdžiui, žmonės tai daro, našlės, pavyzdžiui, į Vrindavaną atvažiuosi, ten virš 10 tūkstančių našlių gyveno. Moteris, kuris tiesiog vieną sarį turi ir viskas. Gyveno gatvėje ir jie tiesiog gyveno viešpatys malonės dėka. Meldžiasi, kartuoja šventus vardus ir visą gyvenimą iki galo tiesiog gyvena šventoje vietoje. Paprastai, asketiškai ir viskas. Mūsų protas labai greitai nuves. Mes pripratom, prie asketizmo nepripratom labai. Ir mes norim kažkokį tai komfortą. O ten reikia asketiškai jau gyventi. Taip. Kaip teisingiau būtų matyti šventas vietas? Aš tokį pavyzdį duosiu, palyginimą, aš nežinau, ar jis deramas, ar tinkamas, bet tarkim,
vienu atveju, pavyzdžiui, šventi vardai, ar ne, juos gali kartuoti bet kur. Taip. Bet kas ir bet kada, bet kur gali kartuoti. Taip. Bet, tarkim, jeigu yra šventa asmenybė, tai vis tiek yra nu, tam tikras elgesio, vadinkim, nu, kanonas, aš taip pavadinkim, ne? Tam tikras taisyklės, etiketės ir taip turiu. Tai vat kaip su šventom vietom vertėtų, kaip jas matyti, ar būtent tas vietas, kur bet kada, bet kas gali važiuoti ir ačiū Dievui, ar visgi nu, išlaikyti tam tikrą pagarbą, nežinau, samoningumą, nu, kažkokias... Viena iš užsiėmimų mes kalbėjom apie žaidimus, kuriuos žmogus gali padaryti šventoj vietoj. Neprisimenu, mes kalbėjom, nebuvo. Ne, aš buvau, kad reikėtų žiūrėti. Ar kalbėjom, nekalbėjom? Kalbėjom. Ką mes neturim daryti, kada, ką mes turim daryti, su kokia meditacija į šventą vietą. Pavyzdžiui, kaliečia šventus vardus, jo. Praktiškai nėra grįžtų regulų į taisyklių, galima kartuoti bet kur, bet kada, bet vis tiek šventoj vietoj kartuoti ir tam tikroj vietoj skirtumas didelis. Pavyzdžiui, arba jūs, aišku, jeigu žmogus šventą asmenybę, jis bet kur gali kartuoti, jam įtakos nedaro išorė, bet jeigu paprastas žmogus kartuoja šventus vardus, pavyzdžiui, triukšmai, vat per tokį triukšmą, jis negalės susikoncentruoti. Per vidurį gatvę. Jeigu jis kartuoja šventoje vietoje, įtaka visai kitokia. Irgi pagalbiniai tokie dalykai yra. O į šventą vietą mes neturim žiūrėti savo akimis, pasaulėtinimės akimis praktiškai, kad mes galime, aišku, ten matyti šiukšlį, brindavanį, keulis, gulį, dar kažką. Tai mes turim visai kitokį nuotaiką. Mes neturim važiuoti ten kaip turistai. Mes neturim fotografuotis prie šventų vietų ir paskui visiems rodyti, aš buvau, buvo aš, mes iš tikrųjų save aiškinim, buvo aš prie piramidžių ten kur nors, aš ir piramidžių, koks aš didis. Mes neturim su tokį nuotaiką važiuoti į šventus vietas, mes turim važiuoti kaip tarnai. Jūsgi save neafišuojat prie, jūs nefotografuojat prie šiukšlių konteinerio, teisingai. Jūs fotografuotis prie Taj Mahalų. Arba prie šventyklos, aš buvau. Mes neturim važiuoti kaip turistai į šventą vietą. Kad, vot aš buvau ten ir ten, paskui pasigirti. Turi būti nuotaika, kad pagilinti ten savo atsidavimą tarnystę. Vot paklauskite Pradzivalovą šalia sėdė. Jis atvažiuoja tarnauti. Jis pastovi į Harinamas ateina, eina į šventoje vietą. Jis pastovi tarnauja. Ten reikia važiuoti, bendrauti su šventom asmenybėm, klausyti, iš jų, gauti iš jų dvasinį žinojimą. O ne tiesiog išsimaudyti, ten trupučiu pasivaikščioti vienoje šventykloje, kitoje. Daug tokių turistų būna, bet reikia tiesiog gauti visą naudą visai kitokias nuotaikas. Čia irgi galima padaryti šventą vietą. Irgi, pas jūs irgi šventą vietą. Jūs susirinkat ir nebendraujat pasaulėtiniam kažkom tiemu. Jūs nekalbat apie politinius krizės, jūs ateinat, susirinkat ir kalbat apie dvasinius dalykus, tai irgi šventa vieta. Gerai, mes pertrauką padarom, 5 minutės pertraukėlę ir pratesim.